Mes visi gerai žinome momentus, kai skrupulingas savo biudžeto planavimo nedaro jokio skirtumo. Ir tik tada paskola iš nelegalų skolintojų gali padėti išeiti iš tos situacijos. Paskolinė siurbelė yra asmuo ar kompanija, ar skolina pinigus, bet finansinis valdžios leidimu. Tai yra neteisėta. Ar jums patiems, ar kam nors, ką jūs pažįstate, buvo pasiūlyta piniginė paskola be pasirašytų dokumentų? Buvo grasinama, jei negalėjote išmokėti? Teko turėti paskolą, kuri didėjo net tada, kai jūs mokėjote pinigus? Nelegali paskolinė siurbelė siurbė kraują ir lesas. Jūs nieko nepadarėte blogo, bet neduokite išsiurbti paskutinių lašų. Gauti konfidencialią pagalbą ir patarimą turite skambinti į kovojančią grupę su nelegaliais kreditais. Telefonas 03 00 555 2222.